Tai nebus pokalbis apie dailininką Alvydą Petkevičių, gal aš norėčiau su tavim šiandien, jolab kad paroda vadinasi Postscriptum, pradėti pokalbį nuo tavo klaidžiojimo po vaikystės kiemus, kurių Alytuje neabejoju, jog tie, kurie šiame mieste praleido visą savo gyvenimą, tų vaikystės kiemų ir gatvių yra. Tai štai, kalbant apie tuos darbus, kuriuos galima pamatyti šioje parodoje, bent jau keletą darbų mane iš karto nukelia į tuos vaikystės kiemus, kurie buvo visiškai kitokie, nežinau, kokie jie buvo pas tave. Kiemai tai kaip kiemai, bet pati pradžia buvo, tai viskas surišu su Vidzgiriu, nes ten nuo 7 metų, kaip sakau, pradėjau ganyti tas ožkas, tai man didžiausia įspūdį palikę tos vasaros, nes kokia 9 šeini su tom oškutėm ir ten daugiau hevros ir mes ten iki vakaro būdom giltis. Paskui vėliau ten atsirado prie to. Jeigu kalbėti apie tavo kūrybą, jeigu aš neklystu, pirmąją parodą tu surengiai dar, ko gero tik dinozaurai gali prisiminti, praėjusiu šimtmečiu 65 metais, ar ne? Jo, aš 64 užsikabinau už tos dailės. Ir paskui toks buvo pas dailės mokytojas Repečka, amžinatilis. Tai jis mane pamatė, kad aš jau ten dirbu taip jau sistemingai. Tai jisai mane sugitavo, kad padaryt parodą parodėlę toj arklidėj žalioje mokykloje. Tai va, tai buvo debiutas ir aš tada jau pasijutau, kad esu žvaigždė. Visi mane pradėjo laikyti dailininku. Mokykla. Jau nieks net nebejojo, kad aš jau dailininkas. Aš prisimenu, prieš keletą metų tu taip pat eksponavai čia savo parodą ir čia toje pačioje vietoje, tos pačios kušetės, su mumis sėdėjo dar vienas žmogus, Algirdas Mainelis. Jo nebėra, bet štai jo buvimo pėdsaką, ko gero, galima surasti ir šioje parodoje. Taip, tai vieną darbą iš tos parodos ir specialiai pakabinau pagerbti Algį, nes tikrai buvo nuostabus žmogus. Na ir šioje parodoje, štai mes dabar sėdime, man kartais atrodo, kad į tavo darbą geriausia žvelgti iš kokio 15-20 metrų atstumų. Ir jis toks, kaip žinai, šviesa kažkokia be tunelio gale, bet į tave kaip magnetas traukia. Na, ten gale, pavyzdžiui, šitos elgės turbūt žiūrėtųsi, bet šiaip, man atrodo, 3-5 metrų pakanka jau į darbą žiūrėti. Nors aš tai, vat, sakau, mėgėjęs, ypač va, pas dukrą nuvažiuoju į Olandiją, tai visą laikį ten aplankau ten Van Gogo muziejų ir tą nacionalinį. Tai tam nacionaliniam aš ten maždaug turiu 8 darbus. Savo darbus ar ne kurie? Atsirinkęs. Ir aš, ir svarbiausia, kas nervuoja, kad prie tų darbų labai daug žmonių, nes daug kas matyti jau čia, kad čia geri tikri darbai. Tai aš iš taip pašoniuką prišliaužiu ir tada tyrinėjo ten tik vieną tą potėtuką. Šioje parodoje mes galime pamatyti ir dar vieną darbą, kuris galbūt šiek tiek iškart iš tavo konteksto, tai yra tas senasis kinas, senasis taikos kino teatras. Kiek jis neturėjo pavadinimo, jie buvo patys įvairiausi, bet ko gero mūsų karto žmonėms tai buvo ta vieta, kurioje, na, kai tu esi vaikas ir tai buvo stebuklinga vieta, kai televizorius dar buvo retinybė, o štai čia kine atgimdavo, na, tavo fantazijų pasaulis. Ir štai jis atsiranda tavo drobėje. Nu jo, ten tokia trauka buvo tas kino teatras, kad jau sakausi. Ten, man atrodo, tais laikais ne kiekvieną dieną rodydavo. Savaitgalį, sekmadienį, gal šeštadienį. Nu, tai jau
negalėdavo apsėti, bet kokiu būdu išprašydavo iš mamos ar tėtės. Aš neatsimenu dabar, rublis gal kainavo, o gal ir ne? O ne, gal jau buvo, pradžioje 10 kapeikų. Štai toks yra dailininkas Alvydas Patkevičius po skriptum. Aš tikiuosi, kad po to bus dar ne vienas po skriptum, galbūt kitose erdvėse, galbūt jau kitose formose, bet su tuo pačiu magnetizmu, su ta pačia trauka ir su ta pačia atsakomybės našta, su kuria Alvydas Patkevičius džiugina savo meno gerbėjus, nebijau aš jų taip pavadinti. Yra Vilniuje toksai Šiaurės miestelis. Jis paaišė, aš bandžiau rašyti. Pieždavom raudonai. Sveikinu. Ja. Ja, tai tikrai noriu pirmiausia pasidžiaugti, kad tie gerbėjai atėjo tavo parodą. Akacijų sniegas vis krenta į žemę, ir džiaugias lyg amžinų juo mokiniai, o medžiai aukšti baltą davės ir remia. Akbalta, akbalta kaip sniegas, akbalta kaip sniegas iškritas seniai. Panos jau įdėjo, kritiškai įdėjo, taip, taip. Ir tai savo aliago prašte.